Išsakydami orkaitėje norą sukurti tobulą rezultatą, kilstelkite savo standartus ir darykite tai užtikrintai. AEG. Daugiau nei tikėsi. Vieną kokią nors daržovę ar vaisių, kurį pasirinktumėte iš daržovių, iš vaisių. Vat visą gyvenimą valgyti. Aš iškart galėsiu pasakyti, kad aš pasirinkčiau pomidorą iš vaisių, ne? O iš daržovių, nu, uoga beveik, ne? O iš vaisių pasirinkčiau jokio. Šiaip tai aš avokadą pasirinkčiau. Taip. O iš vaisių dabar galvoju. Ar uogų, pavyzdžiui. Ar uogų, tai gal avietės. Avietės. Taip. Bičiuliai, sveiki. Čia mūsų bandymų stotis ir mes su Vida šiandien kalbėsime apie vaisius ir uogas. Ir turbūt daugelis jūsų žino ar girdėjo, nes mes paimame tam tikrą informaciją iš interneto ir norime ją patvirtinti arba paneigti, nes Vida yra technologija ir žino visus niuansus. Tai šiandien mes kalbame, ar iš tiesų tam tikras daržovės tarpusavėje negalime laikyti šalia vieno kitos, nes jos susipyks arba pradės pūti arba dar su jom kažkas daryti ir lygiai taip pat su vaisiais. Tai nuo ko galėtume pradėti? Gal nuo daržovės? Šiaip aplamai gal pasakysiu, kad vaisius ir daržovės reikia laikyti atskirai, taip. Rekomenduočiau. Atskirai, laikom atskirai, gerai. Taip. Čia perdedam. Taip, perdedam, negalima taip. Laikyti. Taip. Ir todėl yra šaldytuvose dažniausiai du skyri, tai vienas skyrius labiau vaisiam, kitas yra labiau daržovėm. Taip, taip, taip. Jeigu kalbant apie šaldytuvą ir jo laikymą, taip. Tai tuose stalčiuose turi būti sudėta tvarkingai, daržovės arba vaisiai, kurie rekomenduojami dėti į šaldytuvą, dedamos daržovės vaisiai neplauti. Taip. Ir turime sudėti taip, kad jie nesusispaustų. Jeigu galima laikyti kartu, tai žinoma, sunkesnius į apačią, viršui lengvesnius dedam. Ir šiaip neprigrūsti pilną stalčių, nes turėtų cirkuliuoti truputį oras tuose stalčiuose. O dabar, jeigu kalbėti apie vaisius daržovės ir kas dera, nedera, tai irgi galima pakalbėti. Ir būtinai turi būti sausi dalykai. Aišku, jeigu mes turime, pavyzdžiui, prieskoninės žolelės, tai jas dėti atskirai į dėžutę ir dėžutės apačioje dėti sausą servetėlę, tada būtent visas savo prieskoninės žolės ir ant viršaus šlapia. Nes jeigu dėsit apačioje šlapia, tai pūs apatiniai lapeliai. Tai tiesiog ta technologija. Gerai. Jeigu kalbam konkrečiai apie tam tikras daržovės, kurių nereikėtų apskritai laikyti šaldytuve ir vaisius, nes vienus reikia laikyti būtina, kitus ne. Taip. Ne? Taip. Pavyzdžiui, pomidorai yra nelaikomi šaldytuve. Nes tai sustabdo tiesiog jų nokimo tolimesnį. Bet jeigu, pavyzdžiui, pomidorą jau tokį turit sultingą, sunokusį ir jeigu laikysite jį 25 laipsnių temperatūroj, tai jis didelė tikimybė, kad tada suges. Taip, ane? Bet tada rekomenduočiau, jeigu jau taip yra pernokusių, tai dėti ant viršutinės lentynos, o ne į stalčių, visiškai atskirai pomidorą. Mhm. Taip. Tai jau tokį sunokusį. Bet ir kaip matote, kaip čia ant stalo padėta, taip ir saugojimui geriau pomidorą dėti taip va į viršų, kad būtų. Uodegėlė į viršų. Taip, uodegėlė į viršų. Nes nuo viršaus pradeda gesti ir pūti. Čia yra jautriausia pomidoro vieta. Ir turi būti sausas laikomas, nes taip. Jeigu yra kažkokios drėgmės, tai bakterija, kaip iš kardori patekti ten. Nes ir bakterijus taip ir nuo reikalingas oras ir vanduo, kad gyventų. Taip. Taip. Toliau, nerekomenduotina laikyti šaldytuvę bulvių. Taip. Kadangi bulvėse yra daug angliavandenių krakmolo ir jisai prie nulio temperatūros virsta cukrumi ir pakeičia skonį. Todėl bulves rekomenduotina laikyti 8-10 laipsnių temperatūroje. Nu, tarkim, jeigu nėra žiema, tai galima dar balkonė kažkiek tai laikyti, ne? Taip. Bet jeigu žmogus neturi nuo savo namo ten kažkur rusi, tai tada jau tiesiog laikyti kur. Nu, dažnai žmonės prie šiukšlių kibiro laiko bulves. Nu, kaip siūlyčiau, tai atrasti vietą, kad
vėsi būtų vieta ir kad būtų tamsi vieta. Mhm. Nes nuo šviesos ir šilumos bulvis pradeda dygti. Arba jeigu būna daug drėgmės ir dėl ko paskui bulvis pamėlinuoja, tai irgi, kadangi angliavandeniai virsta cukrumi ir netinkama temperatūra laikymo, tai juos mėlinuoja, dygt pradeda. Todėl rekomenduotina vėsi, tamsi vieta. Ir sausa. Sausa, taip. Gerai, dažnai būna prie bulvių česnakas ir svogūnas padėtas. Šiaip svogūnai ir česnakai rekomenduotina laikyti sausai ir laikyti juos visiškai atskirai. Mėgstame, aišku, susipirkti labai daug produktų ir sudėti į šaldytuvą, bet nerekomenduočiau dėti, kadangi labai greitai geria drėgmę, tiek svogūnas, tiek česnakas ir taip pat pradeda dygti. Jisai pradeda dygti, praranda skonį, sudrėksta, net kitas pradeda, kai aš sakau, pelyti, taip. Nes luobelis sušlampa ir iš karto gali atsirasti pelėsis. O pelėsis atsiranda, kai aš sakau, nuo truputį šilumos ir nuo oro ir šviesos. O dar kalbu. Dar gal žinot ką, morka dar, gal irgi prie tų visų lietuviškų. Šiaip morka tai seniau. Bet kur gali, smėlėje, mano, pavyzdžiui, tėvai smėlė laikė, atidaro tokį kaip rūsį, kaip Helovino, šitą ir išsikasą morką. Taip, nes kad nesuvysto jos, nes daug labai yra vandens, drėgmės, ir jeigu šiluma yra, jos vysta, jos paskui, kai aš sakau, ne tik tai, kad skonį praranda, bet jos pasidaro tokios kaip kempinė, todėl rekomenduotina laikyti iš tikrųjų šaldytuvę. Morkas, ne? Taip. Gerai, morkas, liko pas mus trys čia tokie pavyzdžiai, agurkai, romaninė salotė ir avokadai. Taip. Dabar kalbėsim apie agurką. Agurkas irgi nerekomenduoja laikyti šaldytuvę, nors yra laikomas. Ir mano, vat, aš pati irgi mėgstu laikyti, nes kiti sako, čia praranda skonį, nepraranda, bet šiaip nesuvysta, agurkui nieko neatsitinka. Ne taip kaip pomidorui, pomidoras tai truputį keičia, tai jau iš karto nerekomenduočiau šaldytuvę, o agurką tai rekomenduočiau. Salotų lapus tik šaldytuvę laikyti, iš tikrųjų. Tik tai, aišku, reikia žiūrėti, su kuo laikyti. Niekada negalima dėti agurkų. Agurkas ir salota gali būti, bet daleiskim kiti sumaišo dar ir įdeda pomidorus atsinešę. Pomidoras įskiria labai daug etileno ir etilenas yra labai, kai aš sakau, vienus vaisius ar daržovės nokina, jisai kaip ir padeda, o kitus padaro rudesnius, todėl salotų lapai, kaip matote, jeigu galit pasibandyti, jeigu netikit, tai pomidorus sudėję su salotom lapais, jie pradeda glėbti ir iš tikrųjų pradeda ruduoti. Todėl niekada nerekomenduočiau, o šiaip šaldytuvę reikia laikyti. Tai čia pomidorai daro įtaką būtent salotom. Salotom bei agurkam. Ir agurkam taip pat. Okay. Šiaip pomidoras, kai aš sakau, nors jūsų, kai jūs sakėt, favoritas ir skaniausia daržovė, šiaip jisai turi įtakos ir avokadui. Avokadų nukinimui, nes irgi, kai minėjau, etilenas, įskiriamas etilenas ir padeda vaisiam nokti. Todėl šalia sudėjus šiuos vaisius, vat, daržovės arba obolius, padeda nukinti ir pernoksta. Todėl irgi turėtume laikyti atskirai. Nebent jeigu norime, kad greičiau. Taip, tai bet jeigu norim, taip, jeigu norim, kad greičiau sunoktų, tada galima dėti pomidorą, avokadą ir obolį. Taip. Obolys irgi daug labai įskiria etileno. Šiaip porelė tokia, kur trijo. Taip. Tada turėtume sudėti į, geriausiai įdėti į popierinį maišelį ir užsukti ir tada pamatysime
kokį efektą gausime, kad jeigu nusipirkė kietą avokadą, jisai suminkštės. Etilenas yra gamtinis dujus, juos pasigamina iš tikrų dirvožemį, arba įskiria vaisiai, daržovės kai kurios, jos yra nenodingos, o kaip tik padeda, kai aš sakau, tai čia negalime... Taip, mes čia turim šitą dalyką pasakyti ir dar kartą užfiksuoti, tai obuolys, pomidoras, avokadas gali būti laikomas kartu, jeigu jūs norit, kad sunoktų būtent avokadas, taip. Na? Taip. Bet obuoliui avokadas nekenkia ir taip. Pomidoras obuoliui lygiai taip pat taip. Ne. Taip. Obuolys čia yra herojus, taip. Šis, na? Taip. Ok, gerai. Tai, bet jeigu nenorit, visi jau yra normaliai prisirpę sunokę dalykai, tai jokiais būdais tada kartu šitų dalykų nelaikykite. Ne. Taip. Okay. Taip. Gerai, tada vaisiai. Krypsta akis į šitą taip. Pusę, į vaisius. Labai daug girdėjau apie bananus. Į vaisius, tai žinoma, kaip ir minėjau pradžioj laidos, kad reikia laikyti atskirai, kad jeigu vaisius nerekomenduojama plauti, jeigu nuplauname, tai turime iš karto suvartoti, jeigu kalbant apie uogas, tai avietės iš vis nerekomenduoja plauti, braškės prieš pat vartojant nuplauti, kas liečia, jeigu mes turime melioną, taip pat melionai, kurie yra žali arba dryžuoti, taip pat irgi daugiau išskiria etileno, tai juos irgi nerekomenduoja kažkur dėti su tom, kam kenkia, daleiskim, salotos, agurkam, tai etilenas kenkia. Ir jeigu prapjauname melioną ar būzą, tai, kai aš sakau, negalima nei kambarį ilgai laikyti, kadangi aplips muselėmis ir pradės rūkti. Ir patenka jau degonės. Taip, o ir negalima šaldytuvę taip pat ilgai laikyti, nes daug yra drėgmės ir jeigu laikysim daugiau negu dvi paras, tai net gali pasidengti pelėsis. Todėl rekomenduotina prapjautus vaisius suvalgyti. Šioje, vat, kaip matoj, kompozicijoje netinka laikyti, nedraugauja bananą su oboliu, tai niekada nelaikykite kartu. Jie nedraugauja, taip pat dėl išskirto etileno kiekio. Nors etileno išskiria ir kyviai, bet kadangi per luobelę jų išskiria mažiau. Ir nu ką, dėlioti reikia vaisius daržovės pagal jų, kaip pasakau, minkštumą, svorį. O šiaip toks įdomus dalykas, labai kiti klausė, va, kai eina į parduotuvę dėl apelsino. Taip. Kuris apelsinas yra saldus, dus, kuris nesaldus. Dus. Tai kuris nepatraukliausias, tas, sakau, saldus. Nes apelsinai, kurių yra... kaip nežinau, bamba, ar kaip čia pasakyti, išvirtusi, tokia taip, kaip podėgėlė, taip, tai žinokit, pats saldžiausias yra apelsinas. Šiaip apelsinų odelė turi būti lygi, turi su raudonais truputį taškučiais, vienodos spalvos, nors jisai, kaip ir apelsinas ir kiti va, citrusiniai vaisiai, sakoma, kad yra saulės vaisiai dėl jų spalvos, bet juos reikėtų laikyti šaldytuve, citrusinius vaisius. Ir dar kas, tokia vat, daug kam užduodu, yra du vienodo dydžio apelsinai. Taip. Vienodo dydžio ir iš pasižiūrėjus vizualiai ir spalvos vienodos viską, bet ant svarstyklių padėjus vienas yra sunkesnis, kitas lengvesnis. Tai kuris dabar yra skanesnis? Aišku, kad sunkesnis, nes daugiau sulčių. Tai ne tik, bet jisai yra sunokęs. Okay. Tas, kuris yra sunkesnis vaisius, yra sunokęs. Okay, taip, taip, labai teisingai. Gerai, dar žinot ką, mes iš tikrųjų kažkodėl tai nepadėjom čia citrusinių vaisių. Tarkim, žalioji citrina, tada citrina, greifrutas, apelsinas. Šitoj kombinacijai su kuo nereikėtų jų maišyti? Šiaip citrusiniai vaisiai iš vis rekomenduoja atskirai juos laikyti. Aha. Iš vis atskirai laikyti. Bet ant stalo, žinot, tipiško, pažiūrėkit, mūsų visi žiūrovai dabar nuėti
elgtųsi savo virtuvėje. Jeigu virtuvėje žiūrit, dažniausiai yra didelis indas, ypatingai jeigu turite vaikų, ir ten sudėti visi vaisiai. Bananai, obuoliai, apelsinai, citrinos ir žmonės vat laiko ant stalo tos visus dalykus. O citrusiniai vaisiai yra labai kovingi. Nu, kaip sakoma, va, kalbam, tai iš karto ištraukiu. Tai gerai, tai citrusiniai vaisiai. Toj lėkštėj, kodėl negalima laikyti jų? Ar atvirkščiai, juos reikia laikyti atskirai, o ir jūs sakėt apskritai, šaldytuvė juos reikia laikyti? Šiaip citrusinius vaisius rekomenduoja laikyti šaldytuvę, bet žinoma, ant stalo, kai sakau, valgoma ir puošmena yra, tai galima laikyti vazoj, bet juos turi būti tada, galima laikyti su visais vaisiais, bet juos, kadangi jie yra sunkus, jie spaudžia, pavyzdžiui, tai reikėtų jas truputį taip vazą šaliau. Nu, aišku, ta vaza, jeigu vartojama per vieną, dvi dienas, tai viskas svarko, čia eina kalba turbūt, jeigu laikom ilgesnį laiko tarpą, 3-4 dienas, tai tada ten per dieną nieko neatsitiks. Nes kambario temperatūroje, kai visi vaisiai vysta, džiūna vysta, nes kadangi yra daug tiek vaisiuose, tiek daržovėse drėgmės, kuri nuo šilumos yra garinama. Gerai, dar vienas dalykas, sako, kad kai nusiperki būtent bananą, vieni sako, kad reikia nulupti ir laikyti atskirai arba net uždėti foliją, rekomenduoja. Tam, kad ne taip greitai jis gestų. Taip, ane? Nes rekomenduoja, iš tikrųjų rekomenduoja arba popieriaus susukti čia, nes iš tikrųjų išeina bet nereikia, visas... Bet reikia išdarkyti tą kekę ar nereikia išdarkyti? Ne. Nereikia, ne? Ne. Tiesiog su popierium arba apsukti ir, tam, taip, kad, taip. Kad degunys nepatektų taip, čia, ne? Arba taip. Ta plėvelė, ane? Taip, taip, ir iš, jau kaip žinote, ir visi bandė, man, manau, bananai šaldytuvė nelaiko, nes joduoja. Joduoja iš karto. Vida, ačiū Jums labai. Man atrodo, visus klausimus atsakymą, jeigu kažkurių neatsakėm, tai drąsiai rašykite Facebook'e apačioj, mes būtinai su Vida seksime, ką Jūs rašote, kokius Jūs eksperimentus ir bandymus stoti namuose turite atsidarę, ir mes būtinai apžvelgsim ir Jums atsakysim. Vida, ačiū už Jūsų tą aistrą, kalbant apie šiuos dalykus, o mūsų draugas Nespresso Jums nori padovanoti skanios gardžios kavos, kad išsirinktumėt ir turėtumėt laiko ne tik daržovėm ir vaisėm, bet ir skaniai kavai. Ačiū labai. Ačiū labai. Ačiū.